Santiago de Estas. Bacalhau. Opla, vais das garros? E vais das... Peraí. Mano gražioji įrankių dėžutė su rožiniu vidum, ką tik įkrito į dumblą. Valau. Paparčiai visada padeda. Bus gerai. O aš pagaminau... Selfie sticką. Arba kalbyklą, kitaip sakant. Aš galiu prisitaisyti telefoną. Jėga. Viskas labai paprasta. Čia hamutas. Čia yra gan laisva. Aš galiu kur noriu perkelt. Aukštį galiu reguliuoti. Nu, va, turi gaurę savybę. Reikia man dar... Kad dar čia mikrofoną sugalvojau pritvirtinti, dabar reikia pritvirtinimą. Žinai. Kuras. Nu va. Dabar čia mikrofonas bus. Tai gerai, jis įplaukia šiandien, jis turi būti laisvume tokiam, tai žodžiu, važiuojant. Šiandien važiuojant gimė idėja, nu, gimė ir idėja ir šitą daiktą pasidaryt, bet prieš tai gimė idėja, kad aš noriu grįžt namo, noriu kažkaip įdomiai. Pralenksim piligrimę, pažiūrėsim, kaip jis reaguos. Olia! Olia! Visą laiką yra paprasčiausias būdas nusipirkti bilietus lėktuvo ir parskrist namo, bet aš manau, kad gali būti kažkas įdomiau. Negali žinot, kas yra tavo Facebook'o drauguose. Ne, gal ir gali žinot, bet dažniausiai mes nežinom, kas yra pas mūsų Facebook'e draugai kokie. Tai aš manau, kad gali būti kažkoks žmogus, kuris dabar yra Ispanijoje ir jis gal važiuos į Lietuvą. Arba jis važiuos į Prancūziją, į Paryžių ir jis gali mane paimti. Arba ne mane, mano dviratį. Man užtektų, jeigu kas nors paimtų mano dviratį. Kažkieno tai draugas yra Ispanijoje ir ruošiasi važiuoti čia. Gal kažkas yra Prancūzijoje ir ruošiasi važiuoti į Lietuvą. Aš ieškau būdo grįžti namo. Įdomesnio būdo. Nes pas nuobodžiausias tai būtų nusipirkti bilietus ir parskrist. Bet jeigu reiks, aš padarysiu ir tai. Gal kažkas plauks į jachtą kažkur. Gal kažkas kemperį kur nors Ispanijoje parduodas. Nusipirksiu, parvažiuosiu. Gal kažkam reikia parvaryti mašiną. Gal kažkokie tai furistai yra kažkur tai. Kažkur tai čia ir ieško kompanijos. Viskas labai paprasta. Pasidarinam video ir pažiūrim, kas bus. Žinau, kad šitas kelias daro stebuklus, Facebookas tikrai daro stebuklus, tai sujungu šitus du dalykus, aš net nebijoju, kad ateis sprendimas, kaip grįžti namo įdomiau. Blogiausiu atveju, tai visą laiką galima tiesiog nusipirkti biletą ir parskristi. Taigi, važiuojam. Ir aš viską būtinai pranešiu, papostinsiu, kaip viskas vyksta. Taigi susitiksim postuose, Facebook'e viskas bus. Ir prašau pasidalinti. Tik pasidalinant, plečiant, kad kuo daugiau žmonių pamatytų, atsiras ta žmogus, kuris yra Ispanijoje. Ir kažkokiu būdu aš grįšiu. Kažkokiu įdomesniu būdu, negu kad tiesiog nusipirkti biletą ir parskrist. Mielai grįšiu ir su kemperiu. Būtų įdomi patirtis. Ir dviratį yra kur dėti. Čia Santiago miestas.